dabar jau kitame krašte. Šulskis vėl ištampytas Šiaulių gynybą, Diksas iš toli netaiklį, o čia Aaronas Bestas. Taip pasismagina dabar Aaronas Bestas, dabar jau šis dėjimas turbūt yra numeris vienas šiuose rungtynėse. O Vasilis pataiko iš toli, komanda skiria tik du taškai. Martynas Echodas. Štai taip. Akeršyje dabar galima sakyti Aaronui Bestui.